Labas visiems, šiame žaidime papasakosiu, kaip reikia žaisti Black Company žaidimą. Taigi, pradedam. Pats žaidimas įkvėptas stalo žaidimo Mage Knight ir Black Company knygos, kurią parašė Glenn Cook. Trumpai apie temą. Žaidime valdote nedidelį Juodosios gvardijos dalį, kuri yra pasiųsta į priešišką kraštą su misija. Šio bandomojo žaidimo tikslas nusigauti iki miesto ir perimti miesto kontrolę. Deja, jūsų didžiajam nusivylimui miestas yra saugomas ginkluotų būrių, kurie šiuo metu yra ženkliai pranašesni nei jūsų Juodosios gvardijos būrys. Tad prieš susiremiant su pagrindiniais priešais mieste, teks įsigyti daug patirties bei padidinti jūsų būrio gretas. Truputuką apie tutorialą. Pasakosiu apie žaidimą koncentruodamas tik tai žaidimo mechaniką, be jokių lyrinių nukreipimų, bei naudosiu daug slengą. Iš tikrųjų, tad draugai lietuanistai, nepykit draugai. Kortos, kurias jūs dabar matote, yra Juodosios gvardijos būrio dalis. Visą pilną kompaniją sudaro 17 armijos vienetų, unitų bei vienas taktinis sugebėjimas. Tiek unitus, tiek taktikas aprašo šios kortos, kuriuose yra simboliais pavaizduoti galimi veiksmai. Pats Black Company žingsninės strategijos žaidimas, susidedantis iš smulkių žingsnių bei stambių raundų. Kiekvieną turną pradėsite tik su 5 atsitiktinais ištrauktais unitais. Panaudojus unitą, jis pašalinamas iš rankos. Išnaudojus visus 17 unitų skelbiamas raundo galas. Tada visos kortos yra išmaišomos ir pradedamas naujas raundas. Naujo raundo pradžioje visada papildomai gausite 2 unit kortas. Būtent todėl dabar ir galite matyti 7, o ne 5 unit kortas. Skaitome, kad kiekvienas raundas yra viena diena ir žymimas saulės simboliu. Rankos dydis parodytas kortų su širdute simboliu. O čia rodoma, kiek liko nepanaudotų ir neatverstų kortų iš kaladės. Be unit kortų jūs dar turite taktinių kortų kaladę, bet apie tai vėliau. Pereikim prie žemėlapio. Apskritimais pavaizduoti plėšikų būriai, kurių tikslas yra sulaikyti jūs ir nugalėti. Tai vieninteliai priešai, kurie gali judėti žaidimo metu. Pradėkime agresyviai. Užpulkime. Pažymėkime priešą. Pasirodžiusiame meniu kairėje rodoma žemės, ant kurios yra priešiškas būrys, tipas ir kaina, norint įeiti šią teritoriją. Duotuoju atveju tai yra lyguma ir įėjimas į lygumą yra 2 move taškai. Žemiau rodoma, kiek bendrai kainuoja prieiti prie priešo nuo esamos kompanijos pozicijos. Šiuo atveju tai yra 4 move taškai. Mums duotuoju atveju reikia surinkti 4 move taškus ir šiuo momentu mes jokių move taškų neturime. Iš unitų pasirenkame dominančią kortą, padidinam ją. Padidinus kiekvieną kortą galime paspausti info mygtuką bei sužinoti visą kortos informaciją. Taigi, atminkite, kad kiekviena unit korta turi 4 mini veiksmus, kuriuos galite atlikti bet kada. Tai yra ataka, gynyba, judėjimo ir proto taškai. Kiekviena unit korta taip pat turi bent vieną specialų veiksmą bei bent vieną pastiprintą specialų veiksmą, kuriam aktyvuoti paprastai yra reikalinga mana. Taigi, norint pasirinkti norimą veiksmą, spaudžiame ant veiksmo simbolio. O norint gražinti padidintą kortą į ranką, spaudžiame ant kortos paveikslėlio. Surinkus move taškus, laukai, į kuriuos galime patekti, pradeda mirksėti. Norint pradėti mūšį su priešu, reikia atsistoti šalia. Tai yra, įeiti jo langelį nereikia. Pasirenkam langelį, iš kurio pulsime. Paspaudžiame meniu Go Here ir pažymėjus priešą atsiranda mygtukas pulti, Attack. Spaudžiame jį. Ir tada prasideda viena iš sunkiausių žaidimo dalių – mūšis. Mūšis susideda iš 2 dalių. Pirmoji – mūšio planavimas. Čia renkamės kaip unitai ir taktikos veiks mūšio metu. Planavimas susideda iš 3 žingsnių. Nuotolinės atakos, ranged attack, gynybos, defense ir artimos atakos, close attack. Nuotolinės atakos žingsnių priešą galima nukauti jam nepriartėjus ir mūšis iš karto baigsis. Jeigu nuotolinė ataka negalima arba būna nesėkminga, prasideda antras žingsnis. Puola priešas. Mes tuo metu ginamės. Jei po gynybos kompanija nebūna sunaikinta, mes galime pulti priešą artimą ataką arba bet kokią kitą ataką, kokią tik tai turime. Kadangi pulti gali ne vienas priešas, žemiau rodomos atskiros grupės, o dar žemiau visų grupių bendrai preliminariai mūšio pabaigos statistika. Kadangi turime tik tai vieną priešą, abi eilutės rodo tuos pačius duomenis.
Kol mūšiui nepaskirstyti unitai, rezultatos jau dabar matome, kad gauname 2 žalos taškus. Žodžiu, jau dabar galime matyti, kuom baigsis mūšis, jeigu nieko nedarysime ir spausime End Planning mygtuką. Padidinus priešą ir paspaudus Info mygtuką, gausime reikiamą informaciją apie priešą. Priešo žymėjimas yra toks. Viršuje visada yra rodoma priešo šarvai, dešinėje jo rodoma atako žala kompanijai, apačioje gaunami patirties taškai nugalėjus priešą. Žingsnių ikonose parodyta bendra susumuota priešo grupės statistika, kad esant daugiau priešų vienoje grupėje būtų lengviau orientuotis. O šiuo atveju matome, kad visa vieno priešo statistika yra išdėliota tose 3 ikonose, kad jūs jau matytumėt, kokių kortų jūs turite surinkti tam tikrų žingsnių. Tai tiek apie mūšio lenteles, pradėkim dėlioti kortas. Kadangi duotuoju momentu nukauti priešą jam nepriartėjus neturime galimybės, tai yra neturime jokios range atakos, einame prie antro žingsnio, apsiginame. Norint sėkmingai apsiginti, privalome surinkti ne mažiau blokų nei priešo ataka, tai yra 4. Jei blokų mažiau, priešas smūgiuos mums pilnu pajėgumu, tai yra surinktų blokų skaičius jokios įtakos priešo smūgiam neturės. Tad jeigu blokų nepakanka, geriau iš viso neišlaidauti turimomis kortomis. Šiuo atveju pasirenkame atskiras kortas ir surenkame blok taškus. Ir po sėkmingo bloko statistikoje pasirodo žymė, kad blokas yra sėkmingas. Dabar einame prie 3 žingsnio. Atakuojame mes. Čia galime naudoti visų tipų atakas, tiek artimas, tiek nuotolinės. Su artima ataka tas pats kaip ir su gynyba. Norint sėkmingai atakuoti ir nukauti, privalome surinkti ne mažiau atakų, nei yra priešo šarvai. Šiuo metu priešo šarvai yra 3. Trūkstamam atak taškui panaudosime bet kokios unit kortos mini atak veiksmą. Dar kartą pabrėžiu, kad atsimintumėt, kad kiekviena korta turi po vieną atak, block, move ir intel tašką. Galite bet kada naudoti šiais taškais. Jei padarėte klaidą ar persigalvojate, bet kokio žaidimo metu galite spausti undo mygtuką bei grąžinti norimą veiksmų seką atgal. Tačiau turite žinoti, kad žaidimas negrįžtamai įrašomas kiekvieno turno pradžioje, pasibaigus kiekvienam mūšiui arba pasirodžius naujai informacijai, kurie gali įtakoti jūsų apsisprendimą. Po sėkmingos mūsų atakos statistikoje pasirodo žymės. Sėkmingo priešo nukovimo žymė, patirties taškai ir kiti apdovanojimai. Šiuo atveju gauname 1 reputacijos tašką. Mūšio planavimas baigtas. Spaudžiame End Planning mygtuką. Ateityje čia padarysim trumpą mūšio animaciją, bet iš karto perėsim prie antros mūšio dalies – mūšio rezultatų. Kadangi mūšis buvo sėkmingas, duotuoju atveju galime tik pasidžiaugti mūšio statistiką ir spausti End Battle mygtuką. Priešingų atveju, jeigu mūšis būtų nesėkmingas, čia mes turėtume atlikti žymiai daugiau veiksmų. Taigi, mūšis baigtas. Kadangi rankose turime nedaug kortų, reikia pasipildyti gretas naujais, nepanaudotais unitais iki maksimalaus leidžiamo kiekio. Duotuoju momentu tai yra 5 kortos. Spaudžiame End Turn. Šiuo metu gali judėti priešininkų būriai, tačiau jie paprastai juda po vieną langelį kas 2-3 turnus. Atminkite, kad priešo judėjimo metu priešai visada judės link jūsų. Jeigu priešas priartėja arba yra greta prasidėjus jūsų turnui, iš karto automatiškai bus inicijuojamas mūšis. Taigi, antro turno pradžia. Kiekvieno turno pradžioje jūsų gretos ir pasipildo naujais unitais iki maksimalaus leidžiamo kiekio 5 kortų. Šiuo atveju. Be unit jūs dar turite vieną taktinį sugebėjimo kortą. Skirtingai nei unit kortos, panaudojus taktinę kortą nėra šalinama iš rankos, o tik pažymima kaip naudota. Priklausomai nuo taktinės kortos tipo, šios kortos vėl aktyvuojasi arba raundo, arba turno pradžioje. Turima Pathfinding korta aktyvuojasi kiekvieno turno pradžioje, tad ją galima drąsiai naudoti kiekvieną turną. Pasirenkame Move veiksmą, kad gautume Move taškų. Kaip jau pastebėjote, visi nepanaudoti veiksmų taškai kaupiami viršuje, taip vadinamoje veiksmų lentelėje Action Stack. Taktinės, kaip ir unit kortas, galime nusipirkti tam tikrose žemėlapio vietose, pavyzdžiui, kaime arba vienuolyne. Bet dėl taktinių kortų turėjimų yra vienas apribojimas. Negalite turėti daugiau taktinių kortų, nei yra jūsų kompanijos levelis. Dabar esame
pirmo levelio kompanija. Tad vienintelis būdas levelintis, tai yra kovoti ir nugalėti priešus. Paspauskime žaidėjų statistikos suvestinę. Čia pateikiamas pagrindinių kompanijos parametrų išaiškinimas. Mūsų domina tik tai tiek, kiek dabar reikėtų surinkti fame taškų, kad pasiektume kitą lygį. Tai bus mums reikalingas vienas fame taškas. Kągi, mėginsime eliminuoti kitą priešišką būrį. Judėjimo veiksmai kartojasi, turime surinkti reikiamą move taškų kiekį, tada pasirenkame priešininką, spaudžiame go here, tada pasirenkame pačią priešininko langelį, spaudžiame attack ir prasideda mūšis. Šiuo atveju turime retą galimybę priešą nukauti jam nespėjus priartėti, tai yra naudojant nuotolinę ataką. Patikėkite manim, tai yra pats palankiausias būdas nugalėti priešininką. Kaip matote, norint nukauti priešininką nuotolinę ataką, mums reikia surinkti 5 nuotolinės atakos taškus. Ir taip pat iš turimų 3 kortų matome, kad 2 yra su lanko ženklu. Tai yra būtent ranged attack ženklu. Bet norint aktyvuoti ranged attack veiksmą, mums reikės naudoti maną. Tad trumpai papasakosiu apie ją. Visi turimi mana resursai yra rodomi mana lentelėje, taip vadinamame mana steke. Yra 3 manos rūšis. Kristalai, kurie niekada nesunyksta ir juos gavus jie pereina iš vieno turno į kitą, bet šiuo atveju šiuo metu mes jų neturime. Sekantis rūšis yra mana tokenai, kurių kiekis nėra ribojamas, tačiau kiekvieno turno gale išnyksta visi turno metu gauti arba nepanaudoti mana tokenai. Šiuo atveju jų irgi neturime. Ir aplinkos mana. Su ja yra tokia savybė. Kiekvieną turną mums leista laisvai naudoti tik tai vieną maną iš aplinkoje esamų. Šiuo atveju esamų 4 taškelių, kurias čia mato. Sunaudota aplinkos mana turno pradžioje pasipildo naujai atsitiktinai parenkama mana. Norint aktyvuoti stipresnį veiksmą, kortai nesvarbu, iš kur jūs tą maną bus gauta. Tai gali būti ir vienas kristalas, arba vienas tokenas, arba viena aplinkos mana. Kortai svarbiausia yra, kokios spalvos mana yra naudojama veiksmui atlikti. Be įprastinių mėlynos, baltos, žalios ir raudonos manos spalvos dar yra geltona arba auksinės spalvos mana, kuri gali būti naudojama kaip bet kokios kitos spalvos mana. Ir aplinkoje kartais pasirodanti yra juodoji mana. Jos naudoti iš viso negalima šiuo momentu. Jūs, kaip žaidėjas, turite strateguoti, kaip optimaliau išnaudoti turimus mana resursus. Taigi, grįžkime prie mūsų priešininko ir aš jums dabar pademonstruosiu 2 būdus, kaip galima nokauti priešą su ranged attack. Pirmasis būdas. Galime sužaisti 2 kortos su ranged attack veiksmais bei surinkti 6 ranged attack taškus, kas yra daugiau negu pakankama, tačiau čia susidurime su mana poreikiu. Kiekvienai kortai reikia po vieną baltą maną. O kaip matote iš manos lentelės, šiame turne galime naudoti tik tai vieną maną iš aplinkos. Laimiai, antrą maną galime gauti iš šios kortos, kur pasirinkę baltą mana token veiksmą, mes mana lentelėje papildome reikiamų papildomų tokenų. Kaip matote, mano lentelės tokeno stulpelyje atsiranda pilkas taškas, simbolizuojantis, kad turime nepanaudotą baltą mana tokeną. Padidiname kortas su range attack. Paspaudus pirmąją kortą, pirmiausiai automatiškai nurašoma mana iš token lauko. Pasirenkant antrą ranged attack kortos veiksmą, programa mato, kad nėra pasirinkimo iš kur imti maną, tad nurašo baltą maną iš aplinkos. Dabar matome, kad prie mana aplinkos simbolio yra 0, kuris rodo, kad daugiau nebegalima naudoti maną iš aplinkos. Taigi, mana sunaudota. Mūšio statistika pasipildo atakos taškais, tai yra 6 atakos range atakos taškai prieš 5, o mūšio suvestinėje pasirodo žyma apie sėkmingą ataką. Tom galėtume mūšį ir baigti, bet aš noriu jums pademonstruoti efektyvesnį būdą nugalėti šį priešininką. Spaudžiu undo mygtuką tiek kartų, kad grįžčiau į mūšio planavimo pradžią. Tai yra pradžia, kada mes turėjome 3 kortas, su kuriomis ir suorganizavome šitą ataką. Antras būdas paremtas šios kortos pastiprintų veiksmų.
Parodyti simboliai sako, kad pasirinkus šį veiksmą privalome sužaisti kitos kortos veiksmą, kuriame yra nurodyti bet kokios atakos, bloko, proto ar judėjimo simboliai. Privalomai pasirinktas veiksmas bus sužaistas nemokamai, bei prie šio veiksmo taškų bus papildomai pridėti 2 taškai. Atlikime tai, kad pamatytume, kaip čia visa tai vyksta. Deja, norint sužaisti šią kortą reikalinga žalia mana. Laimiai tokia mana yra aplinkoje, tad spaudžiame ant šio veiksmo. Mums dabar išmetama tokia ypatinga lentelė, kuri sukurta tam, kad žaidėjas galėtų nurodyti, kaip konkrečiai bus sužaista tam tikra korta. Žaidimo metu visos sudėtingos kortų operacijos bus atlikinėjamos būtent šioje sudėtingoje susimokėjimo lentelėje. Šioje lentelėje visi reikalavimai veiksmai yra nurodyti rodiklėmis, tad neturėtumėte pasimesti. Tačiau jeigu kiltų kokį nors sunkumų, visada galite paspausti back mygtuką, bei padidinę tą norimą kortą, spausti info mygtuką, bei sužinoti, ką konkrečiai šitą kortą daro ir kaip konkrečiai su tą kortą reikia elgtis. Dabar pakol kas nesigilinkim, grįžkime prie mūsų ypatingos kortos. Mūsų duotojų atveju reikia atlikti šios rodiklėmis nurodytus veiksmus. Pradžioje mes nurodykime, kokią konkrečiai maną sumokėsime už specialų veiksmą. Kadangi nėra čia per daug iš ko rinktis, pasirinkime žalią maną iš aplinkos. Apačioje rodiklė nurodo, kad privaloma sužaisti papildomą kortą. Pasirinkame norimos kortos range attack veiksmą. Viršuje mums parodo. Ir paspaudžiame. Viršuje mums dabar parodo, kokį galutinį rezultatą mes turėsime sužaidę šias 2 kortas. Šiuo atveju tai bus 5 range atakos, būtent tiek, kiek reikia priešininkui nukauti. Kai visi reikalaujami veiksmai atlikti teisingai, pasiryškina OK mygtukas. Spaudžiam jį. Mūšio statistikoje pasirodo mūsų atlikto veiksmo duomenys. Tai yra 5 range atakos prieš 5 priešo armorus. Kaip matote iš mūšio statistikos, priešas bus nugalėtas. Tad spaudžiame End Planning mygtuką. Pasirodžiusiuose mūšio rezultatuose nieko naujo. Matome, kad koks priešas yra nugalėtas, taip pat matome, kokia yra pergalės rezultatas, kad mes gauname 1 reputacijos ir 3 fame taškus, bei kortas, kurios dalyvavo mūšyje. Spaudžiame End Battle mygtuką. Dar turime 2 likusias nepanaudotas kortas, kurias išnaudosime keliavimui iki vienuolyno. Pasirenkam pirmos kortos move veiksmą, antros kortos move veiksmą, tada pasirenkame, paspaudžiame ant vienuolyno, spaudžiame Go Here mygtuką ir kadangi jau kortų nebeturim, nieko nesinalizuosime, spaudžiame End Turn mygtuką. Taigi, turnas baigtas. Kiekvieno turno gale yra tikrinama, ar nesurinkama reikiamos patirties, taip vadinamų fame taškų, naujam lygiui pasiekti. Visada levelinamės tik tai turno gale. Priklausomai nuo levelio gausite visokių pamalonimų, kuriuos išsiaiškinsite patys žaidimo metu. Šiame levelėje jums leista iš 3 pasirinkti vieną Advanced Unit kortą. Advanced Unit kortos yra žymimas štai tokiu simboliu. Advanced Unit kortos yra labai svarbios žaidimo metu, nes yra daug pranašesnės nei mūsų paprastos, su kurio mes pradėjome šitą žaidimą. Padidinkime norimą gautą kortą ir spaudžiame Done. Šiuo atveju turnas dabar tikrai yra baigtas, juda priešininkai ir kol juda priešininkai norėjau pasakyti, kad visos kortos, kurias jūs nusiperkate arba gaunate levelio metu, iš karto patenka į jūsų rankas. Taigi, prasideda 3 turnas, pažymime kompanijos simbolį žemėlapyje, esame vienuolyne. Čia, kaip ir keletą kitų vietovių, galime pasirinkti arba nusipirkti naujas taktikas ir dar vienuolynas yra geras tom, kad čia dar leidžia įsigyti ir kitų Advanced Unit kortų. Norint susipažinti su pasiūlymais, spaudžiame View Offer. Pasiūlymo lange rodoma. Jau jūsų turimos taktikos kortos, jos visos yra pakeltos, tiksliau čia vienintelė pakelta. Šalia yra rodoma siūlomos taktikos kortos, kurias galite nusipirkti. Ir dar šalia rodoma tik vienuolynuose galimos Advanced Unit kortos.
Jei pamenate, kompanija negali pas save turėti daugiau taktikos kortų, nei yra jos levelis. Dabar mes esame antro levelio kompanija. Tačiau yra galimybė, kad kompanija gali atmesti bet kokį turimų taktikų kiekį, šiuo atveju šitą vienintelę, ir įsigyti naujų taktikų iki maksimaliai leidžiamo kiekio. Tai reiškia, kad jūs galite kai kurias kortas mainyti. Tik tai, kai kortas numetate, jūs jas numetate nemokamai, o tas kortas, kurias įsigijate, už jas jau turite mokėti kažkokią tai sumą. Kiekvienai naujai leidžiamos taktikos ar advanced korta turi savo kainą, kuri yra matuojama proto taškais. Kitaip tariant, taktikas reikia išmokti, o naujus unitus įkalbėti prisijungti. Pademonstruosiu vienos taktikos ir vieno advanced kortos pirkimą. Tarkime, mus labai sudomino Herbalist taktika, kuri kainuoja 3 proto taškus, bei advanced unit korta Steady Tempo, kainuojanti 5 proto taškus. Spaudžiame back bei pasižiūrime, ar galime surinkti tokią sumą. Laimei tokią galimybę turime. Pirmiausiai pasižiūrėkime, ką mes turime. Šiuo metu veiksmų lentelėje matome, kad turime vieną nepanaudotą proto tašką. Šitą proto tašką mes gauname už gerą kompanijos reputaciją kiekvieno turno pradžioje. Ir kuo mūsų reputacija yra geresnė, tuo daugiau proto taškų mes gauname savo turno pradžioje. Apie reputacijos įtaką proto taškams ir kaip tai užsidirbti, galite sužinoti paspaudę šitą žaidėjo statistikos lentelę. Einam toliau. Pasirinkime kortą, kuri už vieną mėlyną maną duoda 2 proto taškus ir galimybę pasirinkti bet kokios spalvos kristalą. Štai šitas veiksmas. Apsipirkimo lentelėje be įprastinių pasirinkimų turime pasirinkti kristalo spalvą. Rodiklė viršuje rodo, kad tokį būtent pasirinkimą turime padaryti. Spaudžiame ant margaspalvio kristalo. Iš galimų veiksmų renkamės raudoną. Kai visi veiksmai atlikti, spaudžiam OK. Einam toliau. Dabar renkamės kortą, kuri duoda 5 proto taškus bei neigiamą reputaciją. Už šį veiksmą turime susimokėti gautuoju raudonu kristalu. Veiksmų lentelėje dabar matome, kad yra sukaupti 8 proto taškai. Tai yra pakankamai, kad galėtume įsigyti norimas taktikas ir advanced unit kortą. Grįžkime į vienuolyno pasiūlymus. Spaudžiame View Offer, pasirenkame norimas kortas, pasirinkimas vykdomas pakeliant kiekvieną iš kortų, kurią mes norim nusipirkti. Kaip matote, proto taškai virš kortų sumažėja iki 0 ir kai jau visi veiksmai atlikti, spaudžiame Buy Selected. Pirkimas baigtas. Nusipirktos kortos jau yra paruoštos naudojimui ir juos iš karto galite naudoti. Dabar kaip tik einame į unit kortas ir pasirenkame nusipirktą advanced kortą, kad gautume move taškų ir šiek tiek priartėtume prie pilies. Taigi šiam turno veiksmų užteks ir galiausiai spaudžiame End Turn mygtuką. Jei jau pradedate tikėti, kad viskas kaip sviestų patepta, siūlau sudalyvauti mūšyje, kurio baigtis bus liūdnesnė, bet ne fatališka. Pulsime pilį. Truputis lyrikos. Visuomenė džiaugiasi, kaip naikinami priešų būriai, tad po sėkmingo mūšio jūs gaunate teigiamos reputacijos taškų. Tačiau, kai puolate vietinių ponų pilį, visuomenė nepatinka esamos tvarkos griovimas, tad nesvarbu, kaip baigsis mūšis, puolant pilis ar kitus visuomeninius objektus, gausite neigiamos reputacijos. Detaliau informacijos visada galite gauti pažymėję vietovės objektą ir paspaudę Info mygtuką. Kitaip nei su judančiais priešais, puolant vietovės visada reikia surinkti tiek move taškų, kiek kad galėtumėte įeiti į vietovės langelį. Pažymėkime pilį. Matome, kad kelioniai reikia išleisti 2 move taškus. Surenkame reikiamą taškų kiekį pasirinkdami mūsų jau nekartą naudotą pathfinding taktiką. Pasirenkame ją, spaudžiame ant move taškų. Kai move taškai surinkti, ties pilies meniu pasipildo attack mygtuku. Spaudžiame tai. Nu ką, prasideda mūšio planavimas.
Pirmiausia, noriu pastebėti, kad dabar turime reikalą su 2 gynėjų būriais. Antras reikalas, neturime nuotolinės atakos, kad mūšį baigtume jam neprasidėjus. Bet to tai nepadėtų, nes visi priešininkai pilyse ir tvirtovėse turi gynybinį privalumą, kuris yra žymiamas tokiu tai bokšto simboliu. Tai yra, visi, kas turi šį simbolį, prieš juos negalime naudoti lengvosios artilerijos ataką, tik tai sunkią siege ataką. Su gynyba taip pat nekas. Vienas priešininkas turi greitos atakos, viesulo savybę. Tai reiškia, kad norint apsiginti turime surinkti 2 daugiau gynybos taškų nei priešo apskritime parodyta atakos vertė. Šiuo atveju tai yra 8, nors pačio priešo apskritime rodoma 4 atakos taškai. Tiek bloko taškų neturime, tad mūsų unitai bus sužaloti. Kraujo lašas mūšio rezultatuose rodo, kiek unitų gaus žalos žymą mūšio gale. Nesvarbu, kokiems unitams bus paskirstyta žala po mūšio planavimo, tai yra jau mūšio rezultatų fazėje. Visos turimos rankos kortos ir ne tik 3 žingsnio, tai yra artimos atakos metu, gali atlikti savo juodą darbą ir eliminuoti pilies gynėjus. Tai reiškia, kad mums nėra būtina kiekvieną kartą gintis, mes iš karto galime visada tik tai atakuoti, bet turime žinoti, kad jeigu tik tai atakuosime, mes visada gausime žalos taškų. Trumpai aptarsiu priešų grupavimo ypatumus. Jeigu mūšyje esame atakuojami keletos priešų, juos galime apjungti ir tuomet rinkti atakos ir gynybos taškus taip, tarsi kovotume prieš vieną jungtinį priešą. Tai patogu tuo atveju, kai kortose surenkamas taškų skaičius viršija reikiamą surinkti sumą, nes puolant atskirai atliekami taškai, tai yra tie taškai, kurių yra per daug, negu reikia atlikti kažkokiam tai veiksmui, yra paprasčiausiai prarandami. Tačiau tai ne visada patogu, nes apjungus skirtingus priešus apsijungia ir jų savybės. Mūsų duotuoju atveju pilkasis priešininkas turi viesulo ataką, kur yra labai apsunkina mūsų gynybą. Prie šios grupės mums pridėjus turimą žaliąjį priešininką, šis irgi įgytų šią savybę. Pademonstruosiu pavyzdžių. Paspauskime žalio priešo medalį, tai yra tą apskritimą, ir netitraukdami piršto traukiame jį prie Add to Group lauko. Prie jo pritraukus pasirodo raudonas simbolis žymintis, kad šis priešas bus prijungtas prie esamos grupės. Atitraukime pirštą nuo ekrano. Ir tokiu būdu priešas bus prijungiamas. Visa jungtinė priešo statistika pateikta žemiau 3 žingsnių laukose. Čia mes matome, kad visa jungtinė priešo ataka šiuo atveju yra padidinta 2 dėl viesulo savybės. O visos kitos priešo atakos, tai yra priešo gynybos, irgi būna apjungtos ir sudėtos į vieną bendrą sumą. Mums taip netinka, tad atskirkime priešus į skirtingas grupės. Vėl pažymime žalią priešininką ir traukiame jį prie Remove from Group lauko. Pasirodžius raudonajam simboliui atitraukime pirštą ir priešai bus atskirti į skirtingas grupės. Tai tiek trumpai apie patį grupavimą. Pirmiausiai, pradėkime puolimą ir gal susitvarkykime su žaliuoju, silpnesniu priešininku. Tik tai prieš pat dar puldami mes turėtume pasikrauti šiek tiek manos ir tam reikalui mes turim labai neblogą kortą, kur už vieną baltą maną duoda 2 bet kokios spalvos pasirinktinos mūsų spalvos tokenus. Mūsų apsipirkimo langelėje pasirenkame raudoną maną, pažymime, ką mes mokame, spaudžiame OK. Ir dabar galime pabandyti susidoroti su priešu. Pirmiausia, pasirinksiu nusipirktą kortą, kurioje darome 3 žalos ir turime 3 gynybos taškus. Ir matome, kad priešas jau yra nugalėtas, tačiau norint jam apsiginti, tai reikia tik tai dar vieno gynybos taško, kas tikrai nėra sudėtinga ir aš paaukosiu vieną kortą, kad tik tai paprasčiausiai suloščiau mini gynybos veiksmą. Kai tas veiksmas yra atliktas, matome, kad priešas nuo jo yra apsiginta ir jis yra eliminuotas, nes uždėtas kryžius. Tad dabar galime ramiai sau grįžti prie pilkojo. Žinome, kad nuo pilkojo priešą mes neapsiginsime, bet matau, kad turime realią galimybę jį nugalėti. Pasirinkus leitenanto kortą, mes matome, kad jis turi vieną ypatingą veiksmą, kuriam reikia ne tik susimokėti raudoną maną, bet dar ir diskardinti vieną kortą, tai yra išmesti iš rankos vieną kortą kaip panaudotą.
Tai mes tokią kortą kaip tik turim, ją pažymim pakeldami ir tada pasiryškina OK mygtukas, spaudžiam OK ir matome, kad mes šitam priešui padarėme 5 atakas vietoj reikiamų 4. Priešas yra eliminuotas, bet prieš jam žūstant jis mums padaro 2 žalos taškus. Tam, kad mes matytume, kas darosi su žala, spauskime End Planning mygtuką ir tada jau mūsų priešo mūšio rezultatų statistikoje mes matome, kad be apdovanojimų Battle Casualty skiltyje pasirodo neblokuota mūsų priešo ataka, būtent 4 žalos taškai. 4 atakos taškai. Šios atakos taškus mums būtinai reikia paskirstyti mūšyje dalyvavusioms kortoms. Visos kortos, kurios liko mūsų rankoje ir nebuvo panaudotos turno metu, šios žalos gauti negali. Kiekviena korta paveikslėlio apačioje turi šarvų ikoną su kažkokiu tai skaičiumi. Šitas skaičius būtent ir rodo, kiek maksimaliai atakos taškų korta pajėgi absorbuoti bei gauti žymą. Tad, kaip suprantate, kuo korta turi didesnį šarvų skaičių, tuo mažiau kortų jums reikės, norint absorbuoti tam tikrą atakos, žalos ataką. Mūsų atveju 4 atakos taškams reikia išrinkti bei sužaloti 2 kortas. Tai ir padarysim, pasirinksiu štai 1 kortą, 2 kortą, tos kortos, kaip matote, gauna žalos žymas ir tada aktyvuojasi End Battle mygtukas ir galime jį paspausti. Šiek tiek dabar apie pačią žalą. Taigi, sužalotas kortas mes galime matyti žaidėjo statistikoje, tai yra spaudžiam ant žaidėjo statistikos, pasirenkame Desk Info skiltį ir tada matome visas čia sužalotas kortas. Sužalotos kortas turi tokią savybę, kad jos nebus sumaišomos su kitomis jau panaudotomis kortomis kito raundo pradžioje. Tai yra, kol jos kortos yra sužalotos, jos paprasčiausiai iš viso nedalyvauja žaidime. Ir jūsų kaladė bus mažesnė. Taip pat sužalotas kortas galime gydyti kaimuose, vienuolynuose arba kitomis kortomis, kurios jau turi gydymo veiksmus. Laimiai, kaip tik tokią kortą mes esame nusipirkę. Grįžkime iš lentelės ir pažymėkime taktikas. Tai yra herbalisto korta, kurioje yra nemokamai duodami 2 gydymo taškai. Herbalisto korta turi vieną skirtingą ypatybę negu mūsų pathfindingas, tai kad ji aktyvuosis automatiškai tik tai kito raundo metu. Tai todėl jums reikia pataupyti tą kortą, nes panaudojus kažkada tai 1 kartą raundo metu, jau kito turno metu jūs jos naudoti negalėsite. Galėsite naudoti tik tai kito raundo metu. Pasirinkame gydymo simbolių pažymėtą veiksmą. Ir matome, kad veiksmų lentelėje pasirodo skaičius prie gydymo ikonos. Kai mes gauname gydymo taškų, taip pat atsiranda ir Apply Healing mygtukas. Paspaudžiame jį ir kaip tik mes esame gydymo fazėje, čia, kaip ir kitose lentelėse, mums reikia pažymėti kortas, kurias norime gydyti, pakeldami jas. Kadangi būtent turime tiek gydymo taškų, kiek yra sužalotų kortų, pakeliame visas kortas, sunaudojame visus healo taškus ir spaudžiame Done. Kągi, nepatikėsit, bet sunaudojom visas kortas, kurias turėjom, netgi ir tokias, kokias nusipirkom, sunaudojom visas taktikas ir jau nebeturim netgi kito pasirinkimo, kaip tik paspausti End Round mygtuką. Kas įvyksta po End Round mygtuko? Visos nusipirktos ir nesužalotos kortos bus sumaišytos, bei raundo pradžioje jums bus padalinta 7 naujos unit kortos. Visos taktik kortos, kurios buvo panaudotos, bus aktyvuotos raundo pradžioje. Taip pat bus iš naujo perinkta ir atsitiktinai išdalinta aplinkos mana, tai yra 4 kristalai aplinkos bus per naują padalinti ir taip jūs pradėsite naują dieną. Nuo šio momento jūs galite patys pamėginti sužaisti šį tutorialą pas save mobiliajame ir pamėginti nukauti miesto gynybą, kuri yra šalia ir netoli. Arba turit galimybę pasirinkti naują žaidimą iš meniu, kuriame jūs turėsit sugeneruotą atsitiktinai žemėlapį ir jame jūs turėsit atrasti miestą ir nukauti miesto gynybą. Ir patikėkit, ten tikrai reikės prasilevelinti pakankamai daug ir gal užtruks kokius 4 gal raundus iki tol, kol jūs pasieksit miestą ir galėsit su juo susikovoti. Tai tiek apie šitą žaidimą.
Mielai lauksiu jūsų pastabų ir komentarų dėl žaidimo mechanikos ir visokiausių patobulinimų. Dėl pačio grafinio dizaino aš galiu pasakyti, kad jo čia nėra ir viskas buvo daryta tik tai, kad būtų mechanika ir bent jau būtų įmanoma žaisti ir kad jūs pamėgintumėt tą žaidimą pažaisti ir pasakytumėt, ar iš viso įmanoma žaisti. Ir visais klausimais be abejo lauksiu jūsų komentarų ir atsiliepimų, galbūt bus kažkokių tai kitų idėjų ar kitokių pasiūlymų. Kągi, gero jums pasižaidimo ir iki, viso gero!